Treneri, tai pradėkime nuo komentaro apie susitikimą. Kaip ir kalbėjom prieš rungtynės, tai žaidžiame prieš gerai organizuotą krepšinį žaidžiančią komandą, kuri labai gerai žaidžia, jeigu pelno daug lengvų taškų. Tai pirmoji pusė, su to nesugebėjom susitvarkyti, daugiau nei 10 taškų tų lengvų, greitam polime, po klaidos, taip toliau, sekančiai pusėje tai buvo vienas taškas. Ir tai yra pagrindinis toksai akcentas, kuris buvo ir aišku, jeigu nori laimėti rungtynės, tu negali žaisti ketvirčio praleisdamas 31 tašką. Tai čia ir pagrindinė mūsų bėda buvo, mūsų gynyba antram ketvirtyje, kur buvom per minkšti. Taip, antroji pusė, šaunuoliai vyrai, tikrai gera energija, kas išėjo nuo suolo, kiekvienas davė, tie momentai, blokai, du vienos gynybos metu, automatiškai įsijungė fanai, kuriem tikrai norisi labai padėkoti, kad taip gausiai susirinko ir palaikė, tikrai ačiū jum, svarbiausia pergalė. So coach, let's start the press conference with your comment on the game. Of course, beginning of third quarter was decisive. Today we start too slow without pressure on the ball, without aggressivity in defense, and we took some very bad decision in offense. Ritas make the game tight very early in third quarter, and after that we had some chances to lead the game on our way, but we didn't, and that's it. In 3 days we have new games against Cholet, and we must keep working. Trečio kėlinuko pradžia buvo turbūt svarbiausias varžybų momentas. Mes priėmėme tam tikrus blogus sprendimus puolime, taip pat turėjome problemų gynyboje, ir tai buvo ta vieta, kuomet Rytas perėmė iniciatyvą. Mes turėjome galimybių grįžti į rungtynes, tačiau visgi Rytas nugalėjo. Thank you.